Sveiki visi atvykę į mano kanalą, kaip matote iš pavadinimo, šiandien vėl kalbame apie temų. Tai jeigu nežinote, kas yra temų, tai yra programėlė, kuri turi pasiūlyti viską. Ką tik pagalvosite, ten yra. Ten yra ir drabužių, aksesuarų, kosmetikos, namų apyvokos prekių, dekoro, elektronikos, visko ko tik norit. Ir jie turi tikrai daug kokybiškų prekių su labai žema kaina. Jeigu neturite temų programėlės, tai turbūt ir nežinote, kad iš temų atsisiuntimas yra labai paprastas. Prekės ateina labai greitai, jie turi labai gerą funkciją. Jeigu su užsakytos prekės kaina sumažėjo, jūs galite prašyti to skirtumo padengimo. Tai čia yra labai didelis pliusas iš temų. O nauji vartotojai atsisiuntę temų programėlę su šito kodu gaus 100 € kuponą. Ir aš turiu iš temų gavusi labai didelį maišą įvairiausių dalykų, tai aš labai noriu su jumis nerti į šitą maišą, pažiūrėti, kągi aš ten gavau. Pirmas dalykas, kurį turiu, tai yra dalykas, kurio man labai senai reikėjo, bet kaip visada, kai reikia, pamiršti, kad reikia, bet jeigu turi, tai labai džiaugiesi. Turėjau progą įsigyti ir dabar labai nekantrauju išmėginti. Tai yra papuošalų dėžutė ir aš labai norėjau, kadangi turiu šiek tiek papuošalų, šiaip daug nenešioju, bet turiu. Tai galvoju, susidėsiu auskarus, grandinėlės, apyrankės ir tai yra labai patogu, nes yra viskas labai kompaktiška. Čia yra tokia plasmasė, per kurią matosi, ką tu turi išsidėti. Tai realiai gali įsidėti visus pagrindinius savo papuošalus ir bus labai lengva pasiekiama, nes labai lengvai išsitraukia. Ir turime dar skyriukus ir turime vieną skyrių, kur galima susidėti irgi bet ką. Čia yra toks mergaitiškas dalykas ir kartais atrodo, kad tikrai neverta pirkti ir užima vietos, bet iš tikrųjų pas mane tie papuošalai jau gaunasi, kad išdėlioti per skirtingas vietas ir nusprendžiau, kad visgi reikia tokio daikto, nes jis bus vienas padėtas ir aš žinosiu, kur jie visi yra ir visada pasidėsiu į vietą. Labai džiaugiuosi šito pasirinkimo, yra labai mielas su tokiais deimančiukais. Ėmiau specialiai tokios pilkesnės spalvos, nes galvojau tiesiog prie mūsų namų labiau dera ir aš labai džiaugiuosi šito savo pasirinkimu. Man atrodo, maikučių dar nesu pirkusi, tai aš pasiėmiau išsimėginti vieną labai smagiai atrodančią maikutę. Aš mėgstu oversize rūbus, nors ir dabar esu su aptempta bliuske, bet realiam gyvenime, kai einu į darbą, į miestą, pasivaikščioti, aš nešioju labiau laisvesnės maikutės, kadangi tiesiog man taip patogiau. Tai man labai gražiai atrodo Brooklyn maikė, jinai yra tokia plati ir jinai specialiai tokia oversizinta ir prie šartukų kažkokių kėdukų, pilkos spalvos, labai neutralus, kuris tinka prie visko, prie džinsų, pilkų, mėlynų, prie juodų, žodžiu, tai turime tokią medžiagą, jinai yra tokia slidi ir kaip dabar vasaros metu labai lengvos medžiagos bus labai patogai, ypač sakau, kai jinai tokia lengva, plevesuojanti, tai yra tokia universali maikė ir man visai patinka, gal užsidėsiu ir darbo naisio, o gal nešiuosiu labiau prie sportinės aprangos, bet aš esu patenkinta. Specialiai ėmiau maikę tiesiog pasižiūrėti kaip dėl rūbų kokybės, bet realiai čia tokia maikė, kur nusipirktum kažkur čia parduotuvėse. Tai tikrai gerai atrodo ir tikrai yra puikios kokybės. Ir kaip visada, aš grįžtu su lepetitėm, basutėm, tai šį kartą pasiėmiau tokias šiek tiek mandresnes. Tai man patiko, man asmeniškai patiko, aišku, tai yra ne kiekvieno skonio, bet man gražu. Jeigu prie kokio juodo sijono, jeigu prie kokio juodų džinsų, gal šiek tiek aukštesnių arba gal ilgesnių, reiktų pasižiūrėti, kaip labiau tinka. Bet čia yra tokios šlepetės, kurios papuoš tavo visą aprangą ir realiai jau nebereikia galvoti apie kažkokį akcentą, nes šitos šlepetės ir bus tos akcentas. Tai man patiko. Jos yra aukšto pado, yra šiek tiek va čia tokios medžiagėlės ir sidabriniais akcentukais. Ir labai atrodo, kad bus patogi. Tai man asmeniškai labai gražus batukai, labai lengvučiai, tai bus tikrai patogu vaikščiot. Gali ir šiek tiek pasipuošti, bet gali ir įsispirti kažkur ir nubėgti, kaip aš dažniausiai vaikščiau darbo, tai man kad ir darbo bus labai gerai. Tai man patiko. Man asmeniškai labai gražus, aš tokio rašto nieko neturiu, tai man kažkas yra nauja. Laukiu, kada galėsiu užsidėti ir man atrodo, prie kokios įdegusios odos tos basutės tikrai atrodys nuostabiai. Tai ėmiau 38. Parašykit komentaruose, ar čia aš išeinu iš mados, ar jie grįžta į man, ar jūs pirktumėt tokias ar nešiltumėt. Turiu dar vieną prekę, tai aš saviškį sudaužiau, tai nusprendžiu pasimti iš temų. Tai yra dubenėlis. Man šitie kokosiniai dubenėliai labai patinka, kadangi iš jų labai skanu valgyti jogurtus su granola, ar įsidėti uogas tiesiog, pasipuošti taip savo staliuką. Man labai patinka, labai gražus, paprastas dubenėlis.
ir kainavo labai labai nedaug, Lietuvoje kainuoja tikrai žymiai brangiau. Tobulo dydžio, nes iš tikrųjų gali labai apsigauti, perki didesnį dubenėlį, labai daug prisikrauni, nebegali suvalgyti. A čia toks, jisai šiek tiek gilesnis, bet nėra per didelis, tai man visiškai kaip tik ir labai gražaus rašto. Tai labai laukiu dabar, kada suvalgysiu savo jogurtukus, nes iš šito dubenėlio valgyti žymiai skaniau. Nebaigiam dar su šlepetėm, turiu dar vieną šlepetęs ir aš nežinau, aš šiais metais esu lyg apsikrovusi šlepetėmis, tiesiog patogu įsispiri ir eina. Tai kitos mano šlepetės, kurios nusipirkau, tai yra štai tokios. Man šitas raštas labai patinka, man šiais metais šitas raštas yra kažkas tai tokio, man viskas patinka, kas su šiuo raštu, tai specialiai šitą šlepetę simiau, nes jos yra su platforma, aš labai mėgstu, kas yra su platforma, nes realiai man suteikia aukščio, ūgio, aš atrodau į aukštesnę ir mano kojas atrodo lieknesnis, tai šlepetė su platforma padaro tą tokį darbelį. Irgi 38 dydis, labai lengvutės, bus tikrai patogios, kaip sakau, ir įsispirti tiesiog iki darbo ar kažkur labiau pasipuošti. Su šita medžiaga, aišku, jau atrodo, kad labiau turėtum pasipuošti, bet jeigu apsirinksi tiesiog paprastą juodą aprangą, tai šito šlepetės bus kaip akcentinės, bet turbūt per daug netrodysi išsipuošęs. Tai man labai patiko tokios fainos šlepetytės, paprastos, bet neprastos. Dar turiu pasiėmusi tokį pakabuką, aš ieškojau čia kažkur nusipirkti, bet nieko neradau. Tai pasiėmiau pakabuką su savo vardo raide. Atrodo tikrai labai paprastas, tik nežinau kaip dabar čia šis jums parodyti. Atrodo, vat, labai paprastai užsidėjau, nematau, tik teisingai užsidėjau. Žodžiu, turi būti su blizgė pusė, bet aš dabar netaip užsidėjau. Dabar žiūriu į save į kamerą, tai gal iš tikrųjų ir gerai atrodo. Man visai patinka. Aš norėjau kažko, vat, irgi paprasto, kasdieniško, nes aš pasigestu ant savęs kažkokių papuošalų ir man šitas visai patinka. Man atrodo, kad ir tinka, iš tikrųjų tik reikia gerai užsidėti, nes dabar nelabai matau. Aš esu patenkinta šito papuošalu, man jisai labai patinka, toksai paprastas, kasdieniškas ir būtent prie šitos maikės, man atrodo, man labai tinka. Dar ne viskas, turiu pasiėmusi dar šepetėlį. Aš labai susižavėjau jų išvaizdą, jos yra tokios vienspalvės spalvos, jie yra labai labai švelni, jie tokie gražus pasirodė įvairiausių dydžių ir akims, ir veidui įvairiausių formų, tiesiog labai aesthetically pleasing šepetėliai, man jie labai patiko, ir kadangi mes žinom, kad kurios moterys nelabai dažnai išsiplauna šepetėlis ir kai jų pritrūksta, nebėra ką daryti. Pas mane dabar yra nemažai tokių neišplautų šepetėlių, tai pasiėmiau dar, kad turėtų kažką gan greitai. Čia pasikeis, tai labai labai gražiai atrodo. Nebrangus, tai man atrodo tikrai labai labai geras dealas. Turiu labai gražų sektuką. Dabar sektukai tokie yra labai madingi. Su tokiais įdomiais raštais, jie dabar yra ant bangos. Labai mielas, labai labai paprastas, bet toks pašnus ir sakau, ir madingas, ir pašnus, ir gražus. Labai geros kokybės net girdisi. Dar kalbant apie sektukų temą, pasiėmiau 4, 1, 2, 3, taip 4 neutralių tonų sektukų. Tai man būtent ir patiko, kad jie yra tokie mažesni, aišku, didesnis už tas, bet šiaip jie yra tokia mažesnio dydžio, man atrodo, jau mano galvai tiks. Ir irgi yra labai labai stiprus, tai plaukus jau kaip paimsiu laikas visą dieną ir jie yra įdomios tokios švelnesnės medžiagos, labai švelnios plasmasės, tai labai įdomus. Vėlgi pasiėmiau visą paką ir kainavo labai nedaug ir man patinka, kad yra pasirinkimo, realiai gali derinti palei nuotaiką, kurį sektuką nori pasimti ir ypač labai gerą kokybę. Mes dar tik įpusėjom, tai dar turiu likusių daiktų, ką jums parodyti, tai turiu dar pasiėmusi papuošalų. Tai pasiėmiau tokius du pakus įvairių auskarų. Tai čia yra apalus auskarai ir yra įvairių dydžių. Nes kartais norisi šiek tiek didesnių, kartais norisi mažesnių. Man labai šitie patiko. Va būtent va šitie kvadratiniai, šitie labai gražus. Ta prasme, tikrai yra tokių įdomių auskarų. Parodysiu ir iš kitos pakuotės. Jie su perlais labai fainu, jeigu varai kokiu atostogu. Ir jeigu mėgsti būt labiau crazy ir drąsi, tai kad ir šitos didžiausius užsidėjo. Man labai patiko. Man atrodo, kad čia yra tokie paprasti, bet jais galima tikrai labai pasipuošti, tai nusprendžiau, kad pasimsiu, nes aš dažniausiai nešiuoju dabar tik šitos auskariukus ir aš įsivaizduoju, kad jau ir jums atsibodo, ir man atsibodo, tai norėjau kažko jau naujo. Dar pasiėmiau tokį šepetį plaukam. Pas
mane šepečių šiaip nėra daug, turiu gal porą tik tais, tai nusprendžiau, kad reikia kokio naujo, tai pasiėmiau žalę ir atrodo, kad labai tvirti šereliai, tai užšukuos visus mazgus plaukų gerai. Man visai patiko jos spalva, jo forma, atrodo, kad bus patogus naudoti ir vonioj turėti papildomų šepečių kartais reikia, nes jeigu neplauni šepečių, tai greičiau riebaluojasi plaukai. Tai dėl to, jeigu neišsiplovėt, sutingot, matot, kad jau apsiteršia šepetys, tai turėtų pakeitinį. Ir dar turiu keletą labai smagių dalykų, tai šiaip niekad neperku tokių dalykų, bet visada man gražu, man patinka visos kanceliarinės prekės, aš mėgstu prasižiūrėti pro užrašų knygelės ir visokius markerius. Tai aš pasiėmiau tokių markerių rinkinį ir man labai patiko, ant kiek gražios pastelinės spalvos. Vau, aš nežinau, aš šiaip turiu tokį užrašų knygutę, kurioje darau tokius video planavimus, mintis, idėjas, ką reikia filmuoti ir panašiai. Tai dabar galėsiu pasiryškinti, ką padariau, ką noriu padaryti ir man labai teikia net motivacijos sės prie tos užrašinės ir kažką tai pildyti. Tai turim 6 spalvas ir jos yra visos pastelinės ir žalia, rožinė, violetinė, tokia persikinė, mėlyna ir kaip nudinė spalva, tai labai gražios, man labai patinka. Ir aš žinau, kad tikrai populiaru šitie markeriai, tai aš irgi pasiėmiau. Dar turiu vieną exciting dalyką, tai yra labai labai graži kosmetinė, tai aš labai norėjau kažko tokio, man tos gėlytės ražytės ant tie gražiai atrodė ir vau, aš noriu čia susidėti savo pačią mėgstamiausią, pačią labiausiai naudojimą makiažą, kosmetiką ir ją čia laikyti, aš nežinau, man šito kosmetinė teikia kažkokius labai gražius šiltus jausmus, nes yra tiesiog tobula. Jie atrodo nuostabiai, labai gero dydžio, tikrai talpi, čia gali sakyti iš pusę savo gyvenimo. Turi užtrauktuką, kuris labai greitai paprastai užsitraukia, labai gražios formos, labai gražios rašto, aš net nežinau, turbūt gražesnės kosmetinės nesu mačius, tai aš labai labai happy. Atrodo toks paprastas dalykas, bet kai žinau, kad aš kai dažysios pasidėsiu jie, čia susidėsiu savo mėgstamiausią kosmetiką, jausias kaip tiesiog damutė tokia, tai labai labai graži kosmetinė. Aišku, na, man paėmiau tokių plasmasinių dangtelių, aš net nežinau kaip paaiškinti, bet žinokit, man tai yra gyvenimo palengvinimas. Padarome ir mes turim uždengti maistui. Aš jau kiek kartų naudojau šitos maišiukus, tai yra toks palengvinimas, jeigu įsidedu maistą į lėkštutę, aš ją finiuoju, ar kažkokius vaisius, ar kažką, čia yra toks palengvinimas. Aišku, aš žinau, tai yra šiek tiek švaistimas, bet ar naudosiu maistinę plėvelę, ar šitą, kaip ir nėra skirtumo, bet labai praktiškas daiktas, arba jeigu marinuoti kažką, ar kažką tiesiog uždengti, tai yra labai geras dalykas. Labai daug vienetų, 100 vienetų, tai tikrai užtenka ilgam ir nežinau, gal manęs neteisit, bet tikrai, tai tikrai labai patogus naudojimas. Dar vienas daiktas virtuviai ir galbūt nustepsit ar ne, bet pjaustimo lentelė. O kokia graži pjaustimo lentelė, tai galim prasilūsti. Aš tokią gražią, kai pamatau kur nors, aš žinau, kad tai kainuos brangiai, nes medinės gražios pjaustimo lentelės, jos tikrai nekainuoja centus, o šita yra tokia graži, tai čia galima ir pjaustyti, bet man turbūt bus gaila pjaustyti, tai galima ir serviruoti ant jos kažką gražiai patiekti, tai šita lentelė, wow, kokybė jos yra belenkai gera. Medis labai labai gražiai atrodo, aš negaliu patikėti, tokia graži pjaustimo lentelė ir mūsų nama vienai tikrai tiks, nes ta, kurią turiu, man jinai nepatinka, tiesiog naudoju, nes reikia naudoti, neturi kitos, bet šito labai gražiai. Man atrodo, mano net video atrodys gražiau, kai ją naudosi, nes tiesiog jinai iš savęs tokie estetikli pleasing. Ir paskutinis daiktas, tai pagaliau atėjome prie pabaigos. Paskutinis daiktas yra rūbas. Tai palikau įdomiausią daiktą gal. Aš taip manau, kad įdomiausias. Aš labai norėjau paimti didelį džemperį. Ir aš pamačiau šitą ir pagalvojau, man patinka. Man patinka, kad jis yra su aukštu kaklu. Man patinka, kad turi žalių detalių. Jis praktiškai yra žalia balta. Jis yra man oversize ir jis man tiks. Tai bus tokia šaltesnio, raivėsesnė ir aš jį galėsiu apsirengti ir taip susigūšti, nes jis yra ganėtinai didelis, bet yra labai patogus, labai geros tokios šiltos, bet ne per šiltos, ne per storos medžiagos. Tai aišku, čia galima netgi vasaros vakarais, kai vėsų būna apsirengti,
Tai labai gražus džemperis, aš specialiai mėgau didesnį dydį, nes aš kaip sakiau mėgstu tokius didelius rūbus, ypač didelius džemperis, geros kokybės, tiesiog lyg pirktum drabužį iš paprastos lietuviškos parduotuvės, absoliučiai viskas tas pats, jis man labai patinka, kad jis turi užtrauktuką per visą ilgį, aš labai mažai tokių turiu rūbų, man atrodo, aš net neturiu džemperio su užtrauktuku, tai jaučiu, jis bus labai labai nešiojamas, tiesiog labai patogu. Labai džiaugiuosi šito pasirinkimo, eisiu jaučiu daugiau pasižiūrėti, kokių rūbų dar ten yra, nes man tikrai labai gražu ir labai džiaugiuosi, kad tokį pasiėmiau. Tai matėt, praėjau kalną įvairiausių dalykų, kiek temų turi visko, tai net akis raipsta ir atrodo kiekvieną kartą, kai tu nueini tą programėlę, tu randi kažką vis naujo, kažką gražaus, kažką įdomaus ir tu tiesiog paskesti kartais gali tame temu, tai reikia atsargiai. Bet kaip minėjau, jeigu esate nauji vartotojai, tai atsisiųskite programėlę ir su šituo kodu gausite 100 eurų kuponą, tai galėsite pasilepinti. Tai parašykite, kas jums buvo gražiausia, įdomiausia ir labiausiai patiko šitame visame hole. Aš manau, kad čia buvo vienas sėkmingiausių mano temų holų. Viskas taip sėkmingai pavykė ir viskas taip gražu. Tai jeigu patiko šitas video, būtinai paspauskite laiką, paprenumeruokite mano kanalą ir susitiksime kitame mano video. Iki!